Mano vardas Augustas Čičelis, aš esu iš iniciatyvos Išgirsti. Vienas esu iš kuratorių Lietuvos queer archyvo Išgirsti, taip pat erdvės, kurioje ir esame. Jinai yra skirta queer iniciatyvoms, tai daugiausia queer kultūros iniciatyvoms, taip pat ir emociniam palaikymui, bendruomeniai burtis. Nuo 2014 metų vykdome Vilniaus queer festivalį Kreivės. Ši iniciatyva taip pat yra skirta kurti erdvę queer kultūrai. Tai šiais metais esu gavęs Šiaurės ir Baltijos šalių kultūros mobilumo programos finansavimą vizitui Bergene, kurio metu galėjau aplankyti nacionalinį Norvegijos queer archyvą, taip pat dalyvauti konferencijoje skirtoj kalbėti apie queer archyvavimą ir queer istorijos išsaugojimą, taip pat susitikime Šiaurės šalių queer archyvų tinklo. Tai buvo labai svarbu pamatyti, kaip yra kaupiami duomenys, iš kur jie gaunami, kaip jie laikomi, kaip sisteminama informacija. Bendradarbiavimas tarp Šiaurės ir Baltijos šalių yra labai svarbus ir tuo aspektu, kad tai leidžia nesijausti tokiem vienišiems. Tai mums buvo svarbu labai pastebėti, kad tie archyvai yra labai įvairūs ir tas leidžia drąsiau žengti mums žingsnius, pasisemti patirties, bet tokių susitikimų, kuriame aš buvau, yra labai sudėtinga. Ir tokie susitikimai padeda judėti į priekį.